lyderio dilema. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis laida Lyderio dilema. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Šiandien mūsų laidos tema – šeimos verslas. Ir mūsų svečiai, kaip galima numanyti, vyras ir žmona, kurie yra verslo savininkai ir tai ko gero viena žymesnių Lietuvos verslo porų, Rasa ir Arūnas Starkai. Įmonės vyno klubas, įkūrėjai ir savininkai. Sveiki, Rasa, sveiki, Arūnai. Labas diena. Na, tai pradėkime nuo to, na, kaip atrodė verslo pradžia? Kas buvo pradžia? Ar santoka, ar verslas? Tai taip, santoka buvo anksčiau. Jau mes pradėjome verslą, būdami subrendę 30-mečiai, kurie žinojom, ko norime. Ir tas laikas tikriausiai, kai daugelį jaunų žmonių jau atrodo pasiekus kažką, tai norisi dar žengti žingsnelį į šalį nuo tos rutinos, į kurią jau patekai. Ir taip sutapo, kad mes abu, na, kažkaip... Apsisprendimo kelyje buvom, ką veikti toliau. O prieš tai buvote samdomi darbuotojai ar turėjot savo verslo patirties? Aš buvau samdoma, dirbau banke, protokolo vadovė. O aš nuo 91 metų įvairiuose versluose dirbau, bet tuo metu buvau pardavęs savo akcijas ir jo, jau buvau ištreniruotas, kad negali laukti, tu turi pinigus užsidirbti, tai man kažkoks verslo pradėjimas buvo natūralus dalykas. Tik Rasai buvo sunkiau, aišku, išeiti iš patogios vietos. Jo, iš tais laikais tikrai labai geros darbo vietos banke. Mhm. Ar kaip kilo idėja apie vyno klubą? Na, tiesą pasakius, iš mano pusės, tai dirbdama banke pajaučiau trūkumą žinių ir kadangi su Arūnu keliavome tų žinių pasisemti ir domėjomės vienais jau keletą metų, tai pamatėme, kad yra niša, ką veikti ir pirma mintis buvo būtent nevežti ir pardavinėti vyną, o kalbėti apie jį, mokyti žmonės ir aiškinti, kas tai yra, kokie jie yra, kokie jų gausybė ir kokie kilnų žmonės tai daro, su kokiom istorijom ir panašiai. Tai kieno tai buvo idėja originaliai? Manau, kad Arūno. Na, sunku pasakyti. Tiesą pasakius, mes verslą, na, čia šiuo atveju tuo, tas mūsų verslas ir skiriasi nuo galbūt daugelio kitų įsivaizduojamo verslininko modelio, kuris šiai dienai jau tampa populiarus, kai tu investuoji pinigus į kažką, gali 10 įmonių investuoti ir na, nu, linkę susilaukti kažkokios gražos. Mes pradėjome verslą turėdami pinigų, tačiau negalvodami, kad juos galima įdarbinti. Buvo labiau idėja pati mums aktuali, nes, na, tais laikais jau alkoholis buvo vartojamas, lietuviai turėjo seną tradiciją tai daryti. Ir vyno kultūra buvo kažkokio tai lygio, bet mes nuvažiavę į užsienį išties pamatėm, kad, na, čia yra daug, daug kalbos ne į tą pusę, kad mes kūrėme tas žinias vietoj to, kad, na, jos pasiimtumėm iš užsienio, tai išties... Na, Rasa, pradedant, sakėt, kad turėjote gerą darbą, saugų darbą, bet visgi ryžotės dirbti kartu su Arūnu, nors ko gero galėjote tiesiog Arūną paleisti gyvendinti verslo idėją. Tiesą pasakius, galbūt mano jau irgi buvo darbas, aš tikrai 30 metų žmogus yra energingas, vis dar tikrai norintis daug daugiau padaryti, negu kad patogiai sėdėti. Ir galbūt buvo atėjusi ta mintis ir ta idėja ir tas momentas, kad nebegaliu sėdėti patogiai. Noriu kažkokių iššūkių, noriu kažko daugiau. Ir taip, nepaslaptis, kad Arūnas yra dažnai mano tas spyris, nes aš tikrai būčiau jau keletą kartų pasidavus daugelyje vietų, bet yra kas įspiria ir sako, kad reikia eiti. Tai o kaip atrodė ta pradžia, na, kai kurie pradeda virtuvėje ir ten, kurį laiką dirba, kokia buvo jūsų pradžia? Kur jūs pradėjote, kokios tai buvo patalpos, kiek žmonių, ar tik dviese kurį laiką? Tai mes pradėjom su bendramičiais, turėjom dar vieną porą kauniečių, su kuriais, na, tiesiog buvom susitikę, na, jau tais laikais gal Facebooko nebuvo, bet buvo internetas, kažkokiu būdu kartu ragaudavom vyną.
Ir kadangi jie na, buvo irgi jauni ir galbūt norėjo tam tikrų iššūkių, tai mes pradėjom netgi kartu, nedviesę, bet labai greitai na, išaiškėjo, kad tai nėra toks žaidimas, tai yra nu, darbas. Tai šia krūvinas darbas. Jo, ir na, po truputį partneriai nubirėjo, bet jo, mes pradėjom iš karto išsinomavom patalpas senamiestyje priešais Gedimino kalną ir pradžioj. Turėjom tokį šato vyno klubas pačio miesto centre, bet ilgainiui taip augom, plėtėmės ir keitėm visą laiką savo strategiją, nes nuo pat pradžios mano senieji verslo partneriai, na, matydami, ką aš ruošiuosi daryti, nes aš dirbau su mediena, tai didelės gamyklos, na, sunkvežimiai važiuojantis kasdieną su rastais, ąžuolo ar vagonai, ir staiga atsidarai nedidelę visai, ten gal 40 kvadratinių metrų parduotuvėlę, tai visi sakė, nu, čia kaip kirpyklą žmonai atidaryti, jūs tikrai čia nesąmonė, tu darai, Arūnai, ir palik žmonai, ir tegulnai tenais būna, kaip na, buvo tais kaip laikais įsivaizduojama. Jo. Tai tas tiesa, tas modelis labai greit mums teko įkeisti, tiesą pasakius, bet nu, tuo mums ir įdomus tas verslas. Ar toks gyvenimo būdas, kai mes nuolatos keičiame viską, ar dalinai vystomės ir kas bus už 10 metų, mes neturim to strateginio plano, ką galbūt galima būtų daugelį žmonių įsivaizduoti, kad taip reikia daryti. O kaip šiandien atrodo jūsų verslas? Ar tai ta viena vyno sritis, ar yra ir daugiau, kiek plačiai esate geografiškai išsiplėtę? Tai mes nesame labai dideli, tiesiog apimam labai daug sričių. Taip, tai yra susijęs su gurmaniško gyvenimo, gurmaniško kultūra, bet apima švietimą, spaudą, apima prekybą, pačius mokslus, nes turime ir Lietuvos somelyje mokyklą. Tai tiesiog galima sakyti labai siaurai, kad vynas, bet jeigu pagalvosi, kiek visko darome, tai man atrodo, kad tai apima ir geografiją, ir istoriją, ir apskritai daug ką. Taip, na tai mes paprasčiausiai pildėme visas nišas, kurios tuo metu, kai mums kilo mintis, kad galima dar kažką paimti, buvo neužpildytos, todėl faktiškai, na taip, mes darome viską, ką galima įsivaizduoti susijusio su vinu ir na, tos mintis vis dar kyla ir šiai dienai nesinori labai apie tai kalbėti, bet yra bent 2 ar 3 projektai susiję su vinu, kurių gal žmonės net neįsivaizduoja, kad irgi galima kažką daryti ir toj srity, kuriuos mes vystome, nes atsiranda naujos idėjos ir Lietuva linkusi truputį atsilikti, nes mūsų versle yra labai daug stambių žaidėjų. Stambių žaidėjai, na, tai nuo pat pradžios yra tam tikras barjeras, įėjimo barjeras, sunku pradėti verslą. Ir na, lyginant su Latvija, Estija netgi, kur yra daugybė mažyčių importuotojų, kurie, na, normaliai ten nesunku pradėti tokį dalyką, tai mes esam pakankamai tokia inertiška, lėta rinka ir dėl to kartais net nežinom, kas dedasi už sienos, arba nenorim žinot, mums atrodo, kad gerai taip, kaip yra. Tai mes esam tie, kurie sakom, taip nėra kaip gerai, kaip yra, ir jeigu žmogui patinka kažkas, tai rytoj mes atvešim tai, ko jis nežino, kas galbūt nepatiks visiškai, bet už metų žiūrėk, jau jisai sakys, va čia tai jėga, jo, va, tai kas galėjo pagalvoti. Tai jūs mėgstate mokyti rinką. Tai kažkuria prasme taip mes tai nuo to ir pradėjome, kad mums pasirodė, kad trūksta šiek tiek žinių, yra tik labai nedidelė dalis žmonių, kurie giliau domisi, bet masė, jinai buvo pripratusi prie kitokio įvaizdžio. Tai tą pasaulietišką, tą pasaulinį įvaizdį mes ir stengiamės kiekvieną kartą atnešti, kad mūsų žmonės pasijustų lygiaverčiais su kitais savo kolegomis. Na, o kaip su vaidmenimis valdant verslą? Ar buvo, na, kaip Arūno partneriai sakė, tu čia palik žmonai, pats daryk kažką kitą, kad, na, kažkas lik labiau Rasai pritapo, o kažkuo rūpinasi tik Arūnas, o vėliau keitėsi, ar yra kažkoks aiškus pasidalinimas? Mes stengiamės pasidalinti, bet labai dažnai persipina. Aišku, gal geriau atsakytų mūsų darbuotojai, kaip mums sekasi tai padaryti, bet taip jau gaunasi, kad iš tikrųjų žmonės ir mes vienas labiau kažką sugeba padaryti ir turi laiko daugiau galbūt susikoncentruoti ir kažką spręsti.
kitas yra greitesnis padaryti praktiškai, techniškai ir taip sutvarkyti reikalus. O tai kokias rytis, na, jūs asmeniškai, Rasa, kuruojate? Šiuo metu tai tikriausiai kuruoju daugiau personalą, finansus ir pardavimus. O Arūnas? Viskas, kas lieka. Lieka. Tai, ne, tai lieka taip. Lieka mokymai, naujienos, portfelio formavimas ir nauji projektai. Taipogi taip spauda, tai yra vis tiek vyno žurnalo leidimas ir sommelier mokykla programos. Tai toks, sakykime, daugiau produkto kūrimas, o Rasos jau įgyvendinimas. Paprastais žodžiais, tai tariant, tai sukuria kažką, o mums tenka su kolektyvu įgyvendinti. Tai arba mes tai sugebam padaryti, arba ne. Arba nuvilia mane, arba ne. Ne, mes tengiamės nenuvilt. Na, o kaip atrodo, kai iškyla, na, nesutarimai dėl to, ką daryti? Kaip priimate tokiu atveju sprendimą? Būna labai paprasta, sutinki, o paskui padarai savaip. Ar ne taip? Čia vėlgi, aišku, mes dirbame ne vieni, 25 žmonių kolektyvas kartu su mumis. Ir mes labai aiškiai girdime jų nepasitenkinimą, kai mes nesutarėme, nes jiems reikia vieno sprendimo. Mes turim du beveik visą laiką. Kiekvieną dieną yra bent viena situacija, kai, na, negali sakyti, kad kardinaliai skiriasi nuomonės, bet jos skiriasi. Ir, na, ilgainiui, aišku, mes išmokstam pasidalinti. Pasidalinimas iš tikrųjų vienintelė išeitis, nes dar mums gerai, kad mes dirbam, na, sąlyginai kūrybingą darbą. Tai, reiškia, mes galime išsiskirti ir kiekvienas daryti beveik nepriklausomai. Jeigu vyras arba žmona būtų pavaldinys, aš manau, kad ta pora ilgai negyventų kartu. Turi lygiai verčiai santykiai būti. Taip jau. Na, o kaip įsivaizduoja tai, kad esate pora ir asmeninėme gyvenime, tai padeda ar trukdo verslui? Labai sunku pasakyti, tiesą pasakius, kartais atsibosta, kartais atrodo, norisi namie truputėlį kitokių temų ir kažko tai daugiau, bet kita vertus, tai mūsų darbas vis tiek tai yra gyvenimo būdas. Ir mūsų vaikai jau yra pripratę, kad mūsų atostogos dažniausia, jeigu nesusijusios su jų hobiais ir sportais, tai susijusios su mūsų hobiu. Tai kažkuria prasme, kitas dalykas, kad kalbant apie mūsų hobį, tai tikrai apima labai daug sričių ir mes pasipildom ir tikrai pasisemėm labai daug ko iš savo kolegų užsienyje ir iš savo partnerių Lietuvoje ir visur, todėl... Nežinau, kartais atrodo jau sudėtinga ir atsibosta, bet paskui grįžti prie to pačio, nes tai yra gyvenimas. Ne, tai yra emocionalus darbas, nes sritis yra emocionaliai, mes nekalbam tik apie vyną, yra restoranai, yra, na, veiksmas, kuris vyksta pasaulyje, tai yra rinka, naujos tendencijos ir mes galime apie tai kalbėti nuo ryto iki vakaro. Tai mums atrodo, kad tai yra gerai. Galbūt iš šalies atrodo, ar tiems, kurie užsuka pas mūsų svečius, kad mes tik apie tai ir te kalbam. Ir galbūt taip, mes tapom truputėlį vienpusiški, bet kita vertus, nu, taip gyventi mums patinka kol kas. Aš dabar pagalvojau, bežvelgdama į jūs, kad sritis, kurioje jūs dirbate, taip pat yra pakankamai šeiminiška. Ir vindarystė, ir restoranų verslas, juk čia turbūt taip. Yra daug šeimų verslo atvejų. Taip, pasaulyje yra dažniausia tiek ir vyninėse, tiek ir restoranuose. Tu gali pamatyti vyrą ir žmoną besisukinėjant ir pasiskirščius labai aiškiai savo pareigas. Ir tikrai, kiek mes pažįstami esam, tai jiems nekyla klausimų ten pavaldumo ar dar kažko, kiekvienas daro, kiekvienas patarė, kiekvienas galbūt pasiginčia ir panašiai, bet tokiu būdu ir vystosi šitas rytis. Bet čia, jeigu kalbėt apie vindarystę, nes tarp vindarių tai įprasta šeimos verslas, ten dirba ir tėvas, ir motina dažniausiai, ir vaikai. Tai, na, mes kalbam daugiau apie tokį ne verslą, ne įmonę, kaip mes įsivaizduojame, bet daugiau, na, natūrinio tokio ūkio tesinį, kur jisai nesiekia aukti, didėti, na, kažkaip tai patenkinti tos tokius investicinius interesus. Tie žmonės tiesiog gyvena pagal gamtos tam tikrą ritmą. Nes vasara, žiema ir jie eina, na, karpyti vynogių šakų, bet ne uždirbinėti pinigų ten Liepos 15 dieną. Tai šitoje vietoje mes lygiai tą patį gyvename. Mūsų misija, nu, mes to neįvardinam, bet tiesiog ne uždirbti pinigus, bet susirenka
tokią grupę, tai ją išmokyti. Atvažiuoja naujas vynas, tai jį įtikinti, kad jis yra įdomus. Jeigu mes norim daryti, na, sakykime, vyksta vyno dienos, tai mums įdomu, kad kuo daugiau atvažiuotų vindarių, tam, kad mes juos galėtumėm parodyti Lietuvai. O tai ir tie dalykai, na, yra labai natūralūs tada, kad nu, sritis apima daug natūralių dalykų, ne piniginių. Tai šitoje vietoje aš manau, kad tai dėl to mes sėkmingai esam tikrai tikroje sėkmingoje srityje, kuri leidžia kartu dirbti gana nesunkiai. O kaip atrodo jūsų gyvenimas? Kiek valandų per dieną ar savaitę tenka dirbti? Ar yra kažkur riba, kur baigėsi darbas ir prasideda tiesiog poilsis, asmeninis gyvenimas? Ar visgi tai yra na, toks gyvenimo būdas, kur net ir neįmanoma ribų išskirti? Kažkuria prasme neįmanoma, nes mano darbo diena prasideda, aš jau čia sakau, nuo atvažiavimo į miestą, nes mes gyvename ne Vilniuje, nuo 8 ryto ir baigėsi nuo kompiuterio, dažniausiai nueinu jau kokią pirmą nakties. Taip, savaitgaliais stengiuosi kuo mažiau dirbti, bet jei reikia, tai ir rašai, ir darai, niekada neiškyla klausimas arba pasakymas tokia mintis, kad jau dabar tai tikrai nieko nedarysiu, nei nieko neatsakinėsiu, nes yra vakaras arba yra savaitgalis. Mūsų sritis vėlgi yra tokia, kad man mums bet kada gali paskambinti, bet kada gali parašyti, paklausti ir tu atsakai žmogui. O kaip Arūnas? Taip, tai mes, kadangi turim savo pasiskirstę sritis, tai visą laiką dirbi visą laiką, nes, na, kadangi visą laiką stengiasi padaryti daugiau, negu šiuo metu tu darai, tai nori, nenori, žmogaus nepriimsi, kuris dirbtų už tave. Na, mūsų dėja tokia sritis yra, kad, na, tikriausiai patys sėkmingiausi darbuotojai vis tiek, na, jie 5-7 metus atidirba 10 kažkas tai. Ir tada jie tampa patys verslininkai, nes jie mato mažo įmonėje labai lengva mokyti, suvokti tą verslumą ir vienas iš tų dalykų, kad jie pamato, kad tie, kurie netingi dirbti, kad išėja ir irgi taip pat stipriai dirbdami jie, gali sėkmingai savarankiškai gyvuoti. Tai gaunasi taip, kad dažniausiai pasiekti tos stadijos, kai tu gali sakyti, va, išdalinau darbus ir savaitgalį aš laisvas, nėra, nes tik tai prieš mėnesį geriausias žmogus, kuriam tu galėtum atiduoti, atsidarė savo restoraną arba barą, arba išėjo dirbti ten į kažkokią tai užsienio kompaniją. Ir gaunasi taip, kad tu augini ir visą laiką turi būti pats pasiruošęs pakeisti tą geriausią žmogų, nieko nesidėsi. Tai... Kaip tik ir norėjau paklausti, o koks yra jūsų santykis į darbuotojus? Ar jie irgi yra jūsų šeimos nariai, ar visgi aiškiai esate atskyrę, na, kad čia yra savininkai, na, mūsų šeima, o va čia yra darbuotojai, kurie yra tiesiog samdomi žmonės, plus bet kurią minutę gali išeiti? Aš gal daugiau būnu su mūsų darbuotojais, tai kad ir kaip stengčiausi arba po tam tikrų nesėkmių, sakykime, būčiau savo pasakius, kad tikrai negaliu daugiau jų laikyti šeima, man tai jie vis tiek yra visi savi ir atrodo, kad jie yra mano šeima. Kaip jie jaučiasi, aš negaliu pasakyti. Žinoma, jie turi savo šeimas, jie turi savo gyvenimus, mes tikrai, aš gerbiu jų asmeninį gyvenimą ir stengiuosi niekada į jį nesikišti, bet kiekvieną kartą norisi juos pradžiuginti arba pakviesti ir padaryti taip, kad jiems darbe būtų paprasta, sakykime, būti darbe ir kad jie negalvotų, kad yra kitaip. Tačiau, žinoma, verslas yra verslas ir jie tikrai pajaučia ir mūsų griežtumą, ir bjaurumą, ir galbūt įtampą, ir mūsų nesutarimus, ir tada gal jiems atrodo visai kitaip. Šiandien lyderio dilemoje kalbame tema šeimos verslas. Mūsų pašnekovai Rasa ir Arūnas Tarkai, įmonės vyno klubas įkūrėjai ir savininkai. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė, grįšime netrukus po pertraukėlės. Lyderio dilema. Tęsiame laidą Lyderio dilema prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Šiandien kalbame tema šeimos verslas ir mūsų pašnekovai šeimos verslininkai Rasa ir Arūnas Tarkai, vyras ir žmona, įmonės vyno klubas įkūrėjai ir savininkai. Na, kaip atrodo poilsis? Ar būna, kad reikia vienam nuo kito pailsėti, arba kaip ilsitės, jeigu dirbate, na, praktiškai, nežinau, po 18 valandų per parą? Tai gal reikia pasakyti tai, kad mes retai susitinkam. Nes netgi jeigu būname darbe, tai sprendžiame skirtingus klausimus ir tam, kad pašnekėti, pasitarti, tai tikrai reikia
help arba daugiau ten skambinti ir klausti, kad tai užima laiko gauti audienciją vienas pas kitą. Kitas dalykas, tai kelionės ir mes pasiskirstę nekeliaujame kartu arba keliaujam labai, labai retai, tai tada ir pasilsim vienas nuo kito. Na, o Rasa paminėjot, kad yra buvo tokių sunkių momentų, na, kai norėjosi visiškai nuleisti rankas ir Arūnas lyg buvo tas stiprybės šaltinis ar raumuo, kuris pakėlė tą sunkų svorį. Tai kokios tai situacijos, kuomet tikrai jau, na, galvoji, viskas užteks? Na, visko būna iš tikrųjų, būna nusivylimų rinka, būna nusivylimų valdžia, būna pojūtis, kad niekam to nereikia, visko būna, tačiau Arūnas visą laiką sugrįžta prie pavyzdžių ir prie to, kiek jau pasiekėm, ką padarėm ir vienas iš didžiausių atsisakymo verslo stabdžių man šiuo metu yra mūsų visas personalas, kuris tikrai puikiai dirba ir tiki tuo, ką daro, bent jau aš taip įsivaizduoju, tai vat kažkaip ir viskas taip atstato visą tą tikėjimą. Jo, kadangi mes kūrėme paklausą, tiksliau, na, nebandom patenkinti paklausą, mes ją visą laiką turim sukurti, tai, na, tu pradedi nuo kalbėjimo į orą, tu nėra poreikio. Tai reiškia, kad kas kartą tu turi būti pakankamai, na, tikėti, kad tai įvyks. Ir kaip normalu versle, nebūtinai visi projektai pasiteisina. Tai, na, man tai jau yra akivaizdu, kad tu daryk visada 6 darbus, vienas bus sėkmingas. Rasai atrodo, kad vieną reikia daryti ir jisai turi būtinai atnešti naudą. Tai tas, nu, savotiškas diversifikavimas ir vienoj vietoj, na, tu gauni tikrai negatyvių emocijų arba, na, nusivylimas ar panašiai, bet šalia susirenka 20 žmonių, kurie tau ploja ir tu esi laimingas, tai tokiu būdu tas toksai daugiaplanė veikla yra gerai, jinai subalansuoja, tai realiai tai taip, mūsų tas verslas jisai nėra, na, verslas kaip verslas, jisai yra gyvenimo būdas ir mes stengiamės, kad visko būtų būtinai jame ir nori, nenori, tada nevyksta konfliktinių situacijų, neįvyksta. Didelis palaikymas taip pat ir ateina iš mūsų užsienio partnerių ir kolegų, kurie mus pažįsta jau 15 metų, nes jų manimu tai, ką mes darome čia Lietuvoje, tai pas juos vyko tikrai labai chaotiškai, padrikai ir vienas daro su tam tikrom konkurencijom didesnėm ir panašiai. Ir koncentracija tų darbų, ką mes darom, tai jiems daro įspūdį ir mūsų tautos žingeidumas ir taip, kaip mes vystomės, tai ką mes atvežam į Lietuvą, ko mums reikia, tai tikrai visi žavisi ir mus dar labiau padrasina tai daryti. Na, jūsų verslas, kaip ir patys sakėt, gurmaniškoj srity ir tikiu ir patys esat gurmanai. Ir, na, negali nepastebėti ir Arūno po skelbimų Facebook'e, kur pasidalina desertais ir kas prie kokio deserto tinka ir patiekalais. Ir dirba šitą darbą triūsę kasdieną, mokydamas rinką. Tai kaip per tuos metus pasikeitė Lietuva? Kur mes dabar, kaip mes atrodom bendram kontekste? Ar mums reikia jau tų gurmaniškų patiekalų ir gėrimų? Ar svarbu tiesiog pavalgyti ir tiek? Tai, na, matot, mes negalim kalbėti už visą Lietuvą. Norėtųsi, kad visa Lietuva būtų tie žmonės, kurie yra mano draugai Facebook'e, bet jų yra 1000, dar 2,5 milijono gyvena savo gyvenimą. Tai aš manau, kad jo, nori, nenori, čia tam tikras elitizmas vis tiek egzistuoja ir įvairūs visuomenės sluoksniai gyvena savo gyvenimą ir yra tikrai didžiulis sluoksnis, kuris gyvena tarybinį gyvenimą vienareikšmiškai ir jam, na, tos gurmanikos reikia, nu, nedaug bereikia, šašlykas ir putojantis saldus vynas vasarą kažkur piknike vis dar tinka, kaip tiko prieš 20 metų. Bet viena dalis, kuri, na, pajudėjo, kuri norėjo mokytis arba keliavo, pažino, tai išties mes esam kai kur pažengę daug, daug toliau už kitus. Yra tokių proveržinių, reiškia, sričių, kaip tie patys desertai. Aš tikrai labai daug visur stengiuosi desertų valgyti ir keliauti ir žiūrėti ir lankytis restoranuose ir kavinėse ir klausiu visą laiką, kas pas jūs yra. Tai
visur yra užstrigęs reikalas. Mes 7 metus organizuodami vyno ir deserto derinių čempionatą, vienai per kitaip tą mūsų nedidelę bendruomenę restoranininkų ir vyno ekspertų somelyje šiek tiek išjudinom. Ir Latvijoje, Estijoje, kai aš nuvažiavau į seminarą vat, prieš kelias savaitės jų somelyje asociacijai padaryti vyno ir deserto derinių, kur buvo bazė, kas prieš pas mus jau užmiršta. Jiems atrodė kaip stebuklas, kad taip gali būti, kad apie tai galima galvoti. Tai čia mes esam prasiveržę dėl to, kad mes kryptingai dirbame. Į kolekcininkų prasme pas mus yra tikrai žmonių, kurie ypatingai gerai išmano vynus. Mes ten vienoj gretoj su tikrai pasauliniais galim stovėti neprofesionaliais vyno žinovais. Tai šitoje vietoje yra dalykų, kur atsiranda grupelė entuziastų, kurie tikrai prasiveržia. Ir kalbant apie restoranus, yra iš tikrųjų, kai tu važinėjai po senąją Europą, ir tu matai, kad jau senoji Europa, kai kuriuose restoranuose, garsiuosiuose restoranuose yra atsipalaidavus, jinai net nebe taip gerbė, jinai nebekreipia tiek dėmesio į klientą, kiek tu gauni dėmesio čia. Aš turiu minytas dėmesys ir taurės, ir indai, ir pateikimas, ir bendravimas. Taip, kad mūsų restoranų nemažai yra tokių, kur tau tikrai daug maloniau ateiti, negu kai kuriuose restoranuose užsienyje. Na, koks nors klausytojas klauso ir galvoja, ir kam viso to reikia? Va tos gurmanikos. Tai kam viso to reikia? Kaip atsakytumėt? Na, žinot, aš manau, tam reikia... To reikia tam, kad jeigu tu šiek tiek nori pasirūpinti savimi ir tu nori atkreipti dėmesį į kokybę, ką tu valgai, ką tu vartoji, tai vat tam to ir reikia. Čia kaip ir knyga, tu knygą renkiesi, ką skaityti. Na, nes... įsivaizduokit, gerai, pasiemi, nežinau, šviežią obolį, agurką, na, vat gyvas maistas, rūpinuosi savim. O kam va tie, na, kaip sakytų, paveiksliukai lėkštėje? Tai viskas gerai. Tikrai mes ir šviežia obolį ir kaime braidom po pievą ir smilgas valgom, viskas yra tvarkoje, bet kartais vakarai, tai yra gyvenimo dalis, tu vis tiek valgai ir vienas dalykas su šaukštu suvalgyti visą antrą patiekalą. Kitas dalykas normaliai atsisėsti kultūringai ir suvalgyti peiliu ir šakute. Tai galima apie daug ką paklausti, o kam to reikia, bet mes liktai civilizuoti žmonės, kultūringi, mandagus ir norime gražiai elgtis, o ne bet kaip. Taip kad... Ne, bet čia yra na, toksai bendresnis klausimas. Mano pozicija tai yra tokia, jeigu mes bet ką bedarytume, mes nu, reikia tai daryti sąmoningai ir siekiant tobuliausio tikslo. Nevalgyti tam, kad pavalgyti. Jeigu jau tu skiri tą 20 netgi minučių, net 5 minutės sumuštinio suvalgymui, tai tu jį gali suvalgyti taip, kad tu gausi maistinių medžiagų. Vėlgi ir netobulį atsirinkti nėra taip paprasta, tai na, tenka šitoje vietoje kartais kai kurio bulių nevalgyti, išmesti. Ir kitas dalykas, kad tu pajustum estetinį malonumą, na, geras maistas tave subalansuoja, harmonizuoja, kaip, na, kaip muzika, kaip estetika, kaip vaizdai. Ir na, šiek tiek pasikrauti energijos ir, na, dvasinės, ne tik tai, na, kūniškos. Tai šitoje vietoje gaunasi taip, kad jeigu tu kažką darai, tai tu sieki tobulumo ir tada tas tobulumas, kuris baigėsi jau neaišku, nes perina iš maitinimosi į kūrybinę dalį ir šitoje vietoje taip, paveikslų lėkštėse reikia labai mažam skaičiui žmonių, bet jie, na, reiškia, jie tai vertina. Jie tave greičiau pasotina, negu kad paprastas maistas. Na, ko gero, tai yra apie estetiką ir estetinį pasigerėjimą ir malonumą, kuris gali būti ir kūrybiškas, ir net intelektualus. Taip. Kas toliau? Šiandien esate Rasa ir Arūnas, nesame, visi esame neamžini. Ar galvojate, kas perims jūsų verslą? Ar jūsų vaikai planuoja tai padaryti? Kokių turite užmojų? Kaip, ką dar norite nuveikti? Na, nieks nežino, kol kas vaikai keliauja. Vaikai nuo pat gimimo, nuo pat pradžios yra su mumis. Taip gyvenime gavosi, kad jie apkeliavo visą pasaulį, kiek mes keliavom ir pabuvo visose vyninėse. Jie žino šio verslo sudėtingumą, kompleksiškumą. Šiuo metu jie daro savo, bet tiesiog mūsų vertybės, manau, vienodos ir esant reikalui jie perims. Ar jie tęs?
Tai čia jau klausimas tikriausiai didelis, bet... Ar kalbate apie tai? Mūsų mažoji, ne. Tiesiog mūsų mažoji labai natūraliai pasako, kad jeigu reikės, tai ir padarysim. Bet, na, iš kitos pusės vis tiek į verslą galima žiūrėti kaip į, na, žaidimą tam tikrą ir kaip į projektą nori, nenori. Ir kad jį būtinai pratesti vien tam, kad verslas būtų kaip verslas, nebūtinai, nes kol kas šitas verslas yra mūsų asmenybių išraiška. Bet vaikai palaiko mus. Ir jeigu vaikams pritrūks tos išraiškos ir jie norės irgi tokiu būdu save išreikšti, jiems jau yra sukurtas produktas, kurį jie gali perimti. Bet nebūtinai jie turi tęsti. Tai aš manau, kad mes numirs verslas. Ir tai yra natūralus vyksmas, kurio visiškai mes nebijom, nes dabar gyventi malonu. Dėl to širdies neskauda. Taip, dabar gyventi malonu. Jeigu taip. Kažkas labai norės, pratęs. Na, laidos apibendrinimui. Tai kaip manot, kokie yra šeimos verslo privalumai ir trūkumai? Pradėkim gal nuo trūkumų, o pabaikim privalumais. Na, trūkumai tikriausia tokie, kad tikrai didžiąją dalį mintis, jeigu tai verslas yra tik verslas, o ne malonumas ir ne gyvenimo stilius, tai tada galbūt sudėtinga šeimai bendrauti visą laiką apie tą patį. Privalumas, tai aš manau, kad mes tikrai labiau vienas kitą suprantame ir suprantame, kai turime daug dirbti, kai mažiau skiriame laiko vienas kitam, nes tai yra... Vis tiek mes esam kartu. Ja, tai trūkumas tas, kad vis dėlto verslas tai nėra tas malonus grėtinėlės graibimas, o tai yra chaoso vertimas tam tikrą tvarką. Tai tu visą laiką esi, nu, tu visą laiką dirbi. Ir jeigu abu šeimos nariai yra pavargę, tai, na, aišku, yra rizika ir susipykti ir nesuprasti vienas kitam ir pritrūkti kantrybės. Tai čia tas, nu, didžioji problema visiems grėsinti. O privalumas taip, kad tu gyveni neskirstai darbo ir poilsio. Tai reiškia, visą laiką vienmintiškai gyveni, kas yra, aišku, labai malonu. Ir kitas dalykas, šeimoje gali pakeisti vienas kitą, pavaduoti vienas kitą. Rasa, kai nustoja kalbėti, aš galiu pratesti visiškai be jokio pasiruošimo, be jokių problemų. Ir tai yra puiku, nes tu jautiesi kaip vienis kažkoks. Ir ko gero, tai yra labai patikimas verslo partneris. Na, kol kas taip. Taip. Šiandien lyderio dilemoje kalbame tema šeimos verslas. Mūsų svečiai Rasa ir Arūnas Starkai, įmonės vyno klubas įkūrėjai ir savininkai. Dėkoju Arūnui ir Rasai už įdomų pokalbį. Su jumis buvo Alisa Miniotaitė. Grįšime kitą savaitę. Jūs klausotės žinių radio.